Știu că sira areto eu caimină. Vai, se pakliuș pe mașină. Haide, jau jūs išvažiuojat. Ir ką palinkėkit ten ar... Bažnyčia, nu kaip aš ją parodysiu. Ačiū kunigė už nakvynę, labai gera. Viską, patalinė labai minkšta, lovas labai geros, dušas labai geras. Ar patiko jums čia? Labai, labai. Ačiū, kviečiam jums į kitą kartą atvykti dar. Ir jums dabar linkiu, jums operatoriau linkiu geros kelionės, būti budriems vairuojant ir iki kito karto. Ištvermės, svarbiausia, nepergyvenkit, ištvermės, kuo daugiau. Ačiū. Ir tikėjimo, ištvermės ir tikėjimo. Ačiū.